Nu klausykit, aš pastaruoju metu, kada tik tai nepadarau Ziza Sonair, tai man pastovai tenka raudonuoti, nuleidus akis, sėdėti ir po to su jumis bendrauti ir iš tikrųjų kažkaip pabandyti išpirktą visą kaltę, kurią aš tiesiog privalau aš ją išpirkti. Dvi savaitės draugai su jumis nebendravo po galais, kas vyksta. Vyksta iš tikrųjų labai labai daug ir būtent dėl šitos pagrindinės, atsiprašau, turbūt jūsų ausis dabar sprogo, dėl šitos pagrindinės priežasties ir nebuvo nei vieno Ziza Sonair. Gerai, aš net neįsivaizduoju, draugai, apie ką, nuo ko pradėti. Turbūt šiandien galbūt ilgiau šiek tiek pakalbėsim, galbūt sutilpsim į tas 30 minučių, kaip aš visada planavau. Tai turbūt pradėsim nuo to, apie ką jums nepasakoju nei vienam savo podcast'e, nei vienam savo video, nei live'e, kad būtų visiškai kita informacija, kad būtų toksai tarsi insight'as konkretus. Pradėkim turbūt nuo to, kad kas vyko. Vyko tai, kad praeitą šeštadienį, aš jau netgi ne šį, kuris buvo, dar prieš tai vykusi šeštadienį, sekmadienį, aš žinokit, nepamenu, kas vyko ir kokio velnio aš neįrašiau nei vieno Ziza Sonair, aš nežinau, draugai, neturiu pasiteisinimų. Tiesiog tikrai galiu pasakyti sąžiningai, kad kažką dirbom, kažką veikiam ir tiesiog neturėjau laiko. Dabar kas vyko per šią savaitę? Visų pirma, tai aš atidariau pagaliau atidariau aš Ziza's Academy ir aš, žinokit, draugai, nustebęs. Jeigu kažkas iš jūsų esat dabar klausytojų, esat akademikas, vienas iš Ziza's Academy narių mano, tai parašykit aš. Tai yra kosmosas, draugai, aš nežinau, ką jums pasakyti. Tai yra 68 nariai dabar. Lygiai per 7 dienas aš surinkau beveik 70 narių. Tai yra kažkas nerealaus. Aš galvoju, kad nublemba, jeigu aš surinksiu kokiu, 20, galbūt 30 per mėnesį, galvoju, tada bus iš tikrųjų neblogai. Bet kai aš pamačiau, kad per keletą ten dienų, pirmų aš surinkau jau 50 ir dabar vis didėja ir didėja tas skaičius, tai man tokia didžiulė motivacija, draugai, jūs neįsivaizduojat, aš noriu daryti, aš noriu kurti, aš dabar tiek daug esu jums suplanavęs, jūs neįsivaizduojat. Visų pirma, mane motivuoja. Būkime atviri su jumis. Kas mane labiausiai motyvuoja? Motyvuoja mane tai, kad tai yra uždara grupė ir kad čionai susirinkę labai susikoncentravę žmonės ir būtent tie žmonės, kuriems yra įdomu. Įdomi yra mano veikla ir įdomi yra veikla iš vis pasaulyje. Ne tik ten vien futbolas arba vien tenai sportas, kaip ten košė, švirdar kažką. Absoliučiai viskas įdomu. Ir kaip pinigų užsidirbti, ir tiesiog žinios apie kažkokį tai verslumą, ir apie elektroninės parduotuvės, elektroninę prekybą, apie dropshippingą, apie finansus, apie finansinį raštingumą, apie bitkoinus, apie absoliučiai, draugai, apie viską, apie sveikatą, su jumis irgi kalbėsim, apie psichologiją, apie saviugdą, apie savęs pažinimą, absoliučiai, draugai, apie viską su jumis kalbėsim. Tai yra kažkas nerealaus. Ir jeigu, kai aš pradėjau, paleidau pirmą savaitę ir kai tik taip mano galvoj buvo keli projektai su Ziza's Academy, tai dabar tai yra kažkas nerealaus. Pavyzdžiui, dabar yra antradienis, aš labai tikiuosi, kad būtent šiandien jūs išgirdot šį podcastą, nes būtent šiandien aš planavau jį išleisti. Tai aš trečiadienį susiplanavęs dabar kosminę dieną, tiesiog rytoj bus kosminė diena. Visų pirma, taip, 12 valandą ateis vienas iš jūsų, tai yra vienas iš akademikų ir papasakos, mes tokią diskusiją su juo vesim, papasakos jisai apie tai, kaip jisai jau pusmetį berods jisai investuoja į kriptovaliutas, labai labai bazinius tokius dalykus papasakos. Iš karto jisai prisipažino, aš jį kalbinu, jisai iš karto pasakė, kad jisai nėra specialistas, jisai nėra ten kažkoks guru ir taip toliau. Jisai tiesiog iš savo pusės papasakos ir suteiks naudingos informacijos. Po to 13 valandą man parašė, aš žinokit, dabar net nežinau iš kokio radio. Sako, man reikia parengti 10 berods minučių laidą apie tai, kaip viskas suspėti, bleba, netgi pamiršau, sutikau ir pamiršau apie ką, nes kaip kai jūs perskaičiau, kad tą ir tą nori padaryti, reikia ten pusvalandžio mano laiko, kad aš galėčiau atsakyti jo klausimus, visą, kad man parašo tokie bičiukai, merginos, nesvarbu, visiems sutinku, sakau, atvarykit. Tai trečią valandą mes esam sutarę su juo susitikti ir toks mini interviu gausis mano, o 7 valandą grįžta Donatas Kantakevičius, tai yra bičiukas, su kuriuo mes darėm vasarą laivą, mes kalbėjom apie vyrus, apie vyriškumą, apie tikrus vyrus. Jisai buvo savęs pažinimo kelionėje po galais, aš pasižiūrėjau jo nuotraukas, pasižiūrėjau, kaip jis atrodė ir aš, aš dabar jau galiu pasakyti, kad iš jo veido, iš jo akių, iš jo emocijų, iš jo barzdos po galais netgi, galiu pasakyti, kad jisai iš tikrųjų pasikeitė. Tuo prasme, jisai matosi, kad jisai buvo kelionėje. Jisai ne tai, kad poilsiavo tenais kažkur prie baseino valiojusi, ne, jisai tikrai buvo savęs pažinimo kelionė, nes labai
pasikeitė žmogus ir labai įdomia ir svarbia informacija jisai pasidalins su jumis. Taip kad bus labai įdomu, pažadu, bus labai labai įdomu. Tai vat, toks trečiadienis. Ir žiūrėkit dabar, rytoj visi Zizas Academy nariai, kas norės, sudalyvaus gyvai, ateis į podcastą, pasiklausys, po to uždavinės klausimus ir bendraus su svečiu. Visi kiti, kas nenorės, negalės, arba iš kito miesto, arba iš kitos šalies netgi yra, tai žiūrės live'ą būtent šito podcasto. Ir viskas, ir prasideda, mes po to darysim workshopą, aš sumasęs vieną žiūrį gerą workshopą, jau lapkričio mėnesį jį padarysim, aš pasikviesiu programuotoją vieną ir man reikia nedidelės vienos elektroninės partuvės. Mes visi kartu, tik tai Zizas Academy nariai, susiesim, vėlgi, kas norės fiziškai ateis su savo kompais, pasijungs, darysim elektroninės partuvės iš karto vietoj draugai, pajungsim kompą prie didelio teliko, jūs viską matysit ir pažingsniui viską darysit su mumis ir pasidarysit savo elektroninės partuvės. Viskas įeina į, sakykime, tą pačią kainą, tai yra 9,90 už mėnesį. Čia netgi tokia ne tai, kad reklama gavosi, bet tiesiog iš tikrųjų aš labai džiaugiuosi, kad aš stengiuosi vis daugiau ir daugiau duoti naudingos medžiagos. O sekantę čia savaitę, ne, norėjau pasakyti sekančią dieną, sekančią savaitę aš dalyvausiu vienoje tokioje nedidelėje konferencijoje, seminare, tokia tarsi paskaitoj. Aš gavau prieigą pafilmuoti, bet vėlgi pafilmuoti tik tai saviškiams. Ta seminaras žiauriai geras seminaras bus labai praktinis toksai. Vėlgi apie tikslų siekimą, bet toks praktinis. Ne tai, kad tiesiog draugai atsikelkit, pakelkit pagal savo užpoklius ir darykit, bet ne, bet toks praktiškas ir galėsit tenais pasidaryti. Nu, nieko nespoilinsiu, paprašė kol kas man nesakyt, kas būtent tai per seminaras bus, bet pažadu, kad bus geras. Nu, spalio 29 dieną, tai yra paskutinis sekmadienis, labai anksti ryte, 10 val. Ryto, nes akademikai nemiega. Jie atsikelia 7, 8 ir savaitgalis ir darbo dienom jiems visiškai nusispjauti, jie bijo pramiegot, jie nebijo mažiau pamiegot, jiems laikas yra labai svarbus. Tai va 10 val. Ryto bus seminaras, faktinis, fiziškas seminaras, tai reiškia vėlgi pas mūsų akademijoje Jurijus Slavas papasakos apie finansinį raštingumą, tai reiškia kaip uždirbti pinigų, kaip tuos pinigus tinkamai investuoti, kaip dirbti. Ne pinigams, o daryti taip, kad pinigai dirbtų jums. Nu, wow, aš tai jums sakau rimtai, labai daug aš visko esu savo grupės nariams organizavęs ir sumastęs, taip kad bus labai labai įdomu. Tai vat, paleidau, viskas ok, labai daug rašinėja žmonės ir aktyvėja grupė. Aš noriu, kad kuo greičiau grupė tarpusavį susipažintų, kad mes būtumėm tokie, nu, kad bendruomenė, vat, kad susirinktų 100 žmonių po galais ir nuėtumėm gerą darbą kokį padarytumėm, arba susirinktumėm ir kažkur nuvyktumėm pasiklausyti, vat, būt pavalgyti, kavos arbatos atsigerti, nu, kad tokia būtų grinai bendruomenė. Mano tikslas yra bendruomenė, draugai. Man negaila iš tikrųjų, aš noriu visą informaciją jums atiduoti, bet jeigu tai daryčiau nemokamai ir savo tiesiog Facebook'e, tai labai daug ko jūs nepamatytumėt, kadangi Facebook algoritmas, ne viską rodo jums. O visų antra, nemokami patys žmonės netai priminė informaciją. O 9,90 per mėnesį, tai jums tai yra juokas. Mangi netgi už tos seminarus už viską reikia mokėti. Taip kad činais iš, bent jau kol kas, milijonieriumi tikrai netapsiu, būdamas Zizas Academy įkūrėjų. Po to jau žiūrėsim, jau viskas priklausys nuo to, kiek jūsų činais bus pas mane grupė. Taip, tai štai kas įvyko. Sekmadienį įvyko kažkas visiškai nerealaus. Buvo workshopas. Mes surengėm vėlgi workshopą, transliacija buvo tik tai grupės nariams, o ateiti galėjo kiekvienas. Jūs kaip pradėjot registruotis, aš žiūriu, kad aš nespėjau stabdyti, aš norėjau 51 vietų užregistruoti ir viskas, pahai žiūriu, 170 kažkiek jau užsiregistravusiu, nu ir suprantu, kad visiškas užpakalis. Sustabdžiu registraciją, kaip pradėjot jūs čia nais plūsti 20 minučių iki seminaro ir viskas susėdot, dar 10 kokių ar 15, galbūt netgi 20 žmonių stovėjo tiesiog prieki. Ir aš suprantu, kad nėra ką daryti, visiškai žmonės stovė ir netilpo, atėjo žmonės, sako, aš užsiregistravau, nu, Nasia sako, sorry, Hebra, bet nu, pasižiūrėkit, kas vyksta, iš tikrųjų kažkas nerealaus. Tai vat taip draugai gyvenam, vat taip draugai gyvenam ir aš neturiu ką pasakyti, tai yra kažkas nerealaus. 3 valandas bei 4 mes bendravom, nu kažkas wow, iš tikrųjų tai kažkas nerealaus. Tai vat viską, ką aš galiu pasakyti, yra tiesiog nerealu. Taip, apie dropshippingą pakalbėjom. Kas mano galvoje? Mano galvoje dabar yra keli dalykai, kuriuo aš tiesiog jums nenoriu sakyti, kadangi pats tik tai pradedu tai gilintis. Labai trumpai pasakysiu taip.
prašau, neklauskit manęs, netgi toj pačioj grupėje nepasakosiu, ką būtent padariau, nes nenoriu sakyti to, ko nesu išbandęs ant savęs arba laiko nepatikrinta, bent jau mėnesį man duokit. Šiandien pirmus 100 eurų investavau į kriptovaliutas. Jeigu viskas ok, matau, kad iš tikrųjų tie pinigai nuėjo per 3 kelius tenais bitkoinai, po to kitos kriptovaliutos ir po to kažką padariau su jais. Jeigu ten viskas ok, 2-3 dienos, matau procentą bent vieną uždirbtą, nesakykim, tai per atmetusias keletą dienų sumetu dar 1000 eurų, nes atrodo nebloga investicija. Tai vat. Kas dar mano galvoje? Mano galvoje dabar, žinokit, yra visiškai visko labai labai daug ir kažkas nerealaus. Ir automobilis greitai, kažkaip per daug emocijų negalvojat. Ir automobilis greitai bus paruoštos, jau viskas, jau šią savaitę atsimėjau jį, pamatysit beje rytoj video, kuriuo. Jo, biškį nusiraminam, turbūt atsigeriu kavos. Ir podcastų daug esu nufilmavęs. Esu nufilmavęs podcastą visų pirma, nu, turbūt su Tomu Gudėnu matėt. Jeigu nematėt, būtinai pasižiūrėkit. Nufilmavom vieną podcastą su 16-mečiu vyruku. Jis man rašo, labas Vadimai, štai tau viena frazė, kurią aš vadovaujos. Tu turi pakvies mane į podcastą. Aš galvoju, ok, fuck it. Tu prasme, tu parašiai, tu išdrįsai, tu... Nu, man patiko toks ažiotažas, man patiko toks jo antplūdis. Sakau, ok, atvažiavom iš tikrųjų 16-metis. Bet blemba, kaip jisai bendrauja, kas pas jį galvoja, ir aš galvoju, kad blemba, jeigu visi būtų tokio mąstymo, jeigu pas visus galvoja būtų netarakonai, būtent kas pas tą jaunuolį, tai jų karta, jie jau gyventų visiškai kitaip, tai yra jau kita karta, man beveik 30, jam 16, nu, dar ne kartos skirtumas, bet 13 metų yra gan daug, tai vat labai neblogas podcastas su juo išėjo, ir aš manau, labai tikiuosi, kad jaunimas pasižiūrės ir kažką tikrai savo atsidės ir supras, kad blemba, bet jisai tikrus, jisai teisus, va, jisai teisus, vat labai geras podcastas gavosi. Ir nufilmavom pagaliau su Robertu Mackevičium. Oi, su Robertu, žinokit, išėjo podcastas labai nelengvas. Daugelis iš jūsų sakys, kad jis idiotas, daugelis iš jūsų man pasakys, kad tu, Zizai, idiotas, bus tokių žmonių, tikrai bus ir nieko čia nesim padarysi, bet mes labai tokias temas mes pelėtėm ir turbūt tas podcastas, žinokit, draugai pasirodys, Zizas Academy grupė pasirodys turbūt sekančią jau savaitę, o šiaip tai pasirodys jisai lapkričio kažkur vidury tik tai. Tai vat tokie vat reikalai, blema, man čia nais rašinėje, kažkas vyksta per daug žinučių pastaruoju metu. Pakalbam apie tai, ką aš žiūrėjau. Aš labai noriu su jumis pasidalinti vieną patirtim. Žinokit, tai aš jums pasakysiu, kad aš jums nesumiločiau. Spalio 6 dieną buvau kine. Nuėjome su žmona į kiną, labai norėjau nuėti į Blade Runner. Aš jums jau N kartų pasakoju. Ir žinokit, nepatiko filmas. Ir žinokit, nepatiko dėl to, kad jisai yra toks labai paviršutiniškas. Apsispręskime iš patrodžių, kas buvo jame labai gerai. Visų pirma, operatorius darbas nerealus. Efektai, kaip viskas nupiešta, sakykim, nerealu. Muzika, tai yra soundtrackas, kažkas tiesiog nerealaus. Tikrai super. Soundtrackas, vėlgi kompozitorius Hans Zimmer, nu tai yra genijus. Tai yra savo srities. Aš jums jau kažkada, man atrodo, pasakojau, kad po 100 metų sakys, kad kažkada jis buvo Mozartas, kažkada jis buvo Beethovenas, bet buvo ir Hans Zimmer. Nu, tai yra nerealus bičiukas. Apie jį šiek tiek vėliau. Visa kita nepatiko, žinokit. Nepatiko vaidyba, nepatiko Harrisono Fordo mažas vaidmuo, nepatiko Jaredo Leto pernelik mažas vaidmuo, nepatiko scenarijus, jo visiškai nėra. Nepatiko tai, kad jisai gan ištestas pats filmas. Nesupratau minties. Minties tarsi ir nebuvo pačiam filme. Jeigu pirmas filmas paliko tokį poskonį tarsi ir tokias mintis paliko jūsų galvoje, kad jūs susimastytumėt apie gyvenimo esmę, apie tą, apie kitą. O šitas, žiūrėkit, filmas pačiam gale buvo netgi tokių momentų, kur jie važiavo, palauk, kaip jie čia atsidūrė. Ai, tai tavo... Tipo, tau labai blogai padarė, labai daug damage'o to padarė, tau nužudė, ai ne, žiūrėk, ne, liktis ir okei. Okay. Ir aš sėdėjau, aš galvoju, palaukit, kodėl tai vyksta, kodėl? Reikėjo visgi turbūt imtis Ridley Scott'ui režisuoti savo
pirmtako sikvėlą, nes, nu, Denis Villeneuve, mano manimu, pastatė labai prastą filmą. Daugeliu patiko, paskaičiau aš atsiliepimus, žmonėms patiko, žmonės gyrė. Man nepatiko, žinokit. Bet vat muzika ir operatoriaus darbas buvo kažkas nerealaus. Kalbant apie muziką, sėdėmės kino teatre ir prasidedant reklamai, užmatomės Hanso Zimmerio Prahoje nufilmuoto koncerto vieną kino seansą. Tai reiškia, jisai buvo šiais metais dideliam pasauliniam ture, jisai apkeliavo visą pasaulį, užbaigė, man atrodo, paskutinis jo koncertas buvo Korėjoje, Pietų Korėjoje. Ir vieną iš koncertų, tai Čekijoje, tai yra Prahoje vykusi koncertai, jie tiesiog įrašė, gražiai sumontavo, ten 4K kameros ir 4K neva buvo leidžiamas vaizdas kino teatre ir neva buvo vienas tik tai seansas to. Ir jisai buvo pirmadienį, tai yra 2 dienos iki pačio seanso aš pamačiau reklamą kino teatre ir aš galvoju, jo, reikės būtinai nueiti. Pasižiūrėjau po to sekančią dieną, kada bus seansai, pasižiūrėjau, kad vienintelis 18:30, tai reiškia, man reikėjo parduotuvę uždarinėti 2 valandom. Negalvoju, neuždarinėsiu, Villeneuve, žiūriu, biletai 12 eurų, galvoju, jūs ką, aš protėjot, blamba. Nu, okei, galvoju, pasileisiu, šiaip YouTube kažką dariau, ai, montavau berods kažkokį tą video, galvoju, pasileisiu, kaip soundtracką, tegul grojau ausinėse. Žinokit, pasileidau, kai visą savo mėgiamiausią Interstellar soundtracką. Po 3 minučių turbūt, nu, sakau, wow. Nu, tiesiog wow, nuėjau pagalais, nusipirkau tuos bilietus. Uždariau aš tą parduotuvę ir mane 2 valandom anksčiau. Nukeliavomės į Vingį, Vingio kino teatrą. Nes jie sako, imam popkornus, sakau, neimam, sakau, čia tarsi koncertas. Čionais netgi iš tikrųjų reikėjo turbūt ateiti su kostiumu. Imam, sakau, neimam, čionais koncertas, tikrai nenorėsi. Norėsi klausyti, tikrai nenorėsi nieko netgi kramsnuoti. Ir tai buvo iš tikrųjų 2 valandas. 2 valandas koncertavo Hans Zimmer. Be jokios reklamos, be nieko, 2 valandas, draugai. Ir aš galiu pasakyti, kad tai bene geriausios 2 valandos, kurias aš tik tai galėjau ir kadaise praleidau kino teatre. Tai buvo kažkas nerealaus. Nežinau, kam jisai gali nepatikti, nes, nu, tokie filmai kaip Gladiatorius, Karibų piratai, Batmanų visa trilogija, The Inception, Interstellar, Dunkirkas, po to Blade Runner, jo, aišku, šitų gabalų nebuvo, nes koncertas vyko anksčiau. Nu, jisai nerealią muziką daro ir man tiesiog trūko šiek tiek garso. Jeigu aš norėčiau ir galėčiau, tai aš leičiau dar daugiau mėsos duočiau, kad ten susprogdinti nafiktą kino salę, nes ant tiek buvo stipru, ant tiek buvo kieta, ant tiek buvo gera. Ir kokios buvo interpretacijos, kaip jisai tenais grojo. Aučio niekas dabar pas mus kitam kambarį ir jūs dabar jį turbūt girdite ir Nasia turbūt jį bara, nes jinai žino, kad šunieko lojimas galėjo sugadinti šį video, bet šis video yra labai, sakykime, draugiškas pas mus visą toksai formatas, tai aš manau, tas lojimas šuns nesugadino nieko. Kas liečia, draugai, muziką? Į muziką tai šiek tiek pasinėrėjo būtent į soundtrackus. Šiandien buvau šiek tiek pasivaikščiot nuėjęs, bet iš tikrųjų tai daug darbo, tai visas dienas sėdėjau, tiesiog atsidėjau prie kompo ir viskas, ir tai nieko nespėjau. Buvau išėjęs pasivaikščiot ir įjungiau soundtracką, pasiklausiau Amazing Spider-Man, nerealus gabalas, vėlgi Hanso Zimmerio, o po to galvoju, Blade Runner'e reikia pasiklausyti, būtent soundtracko. Nu, žinokit, ot, kada jūs klausot filme, kine tai dar, viskas kaip ir iš tikrųjų ok. Garsu viskas yra. Kas vyksta, draugai, aš labai labai atsiprašau. Bet kada jūs žiūrit namie tą filmą, nu taip, kažkokie tai garsai yra tam filme. Bet kada jūs atsisiunčiat soundtracką pilną, įsidedat ausinės, maksimum garsą valeidžiat, jūs suprantat, kiek tenais daug instrumentų, kiek tenais daug visko. Nu tai yra kažkas wow. Ir tas Blade Runner'is, aš ėjau, ir žinot, tas bairį, kai yra, paveiksliukas toksai yra, Facebook'e labai dažnai galima jį pamatyti. Man atrodo, iš 8 mylios yra screenshot'as, važiuoja Eminemas, nu tai yra jo personažas, ausinės užsidėjęs jausis. Ir žiūri pro langą ir parašyta, kad kai aš važiuoju viešuoju transportu, kiekviena daina, kai groja kažkokia daina, tai viskas, ką aš matau, tai yra mano tipo music video, tai yra mano vaizdo klipas. Tai va, žinokit, kada aš ėjau gatve ir aš klausiau to soundtracko ir aš galvojau, kad tuoj kažkas bus, tuoj tikrai kažkas atsitiks, nes buvo, nu, aš negaliu papasakoti, aš jums tiesiog linką numesiu, kelias dainas pasiklausykit Hanso Zimmerio, bet pasiklausykit, padarykit man pasaugą, įsikiškit ausinės,
Ir būtinai pasiklausykit ant maksimum. O maksimum, kiek leidžia jūsų ausinės, būtinai pasiklausykit. Ir jūs suprasite, apie ką aš kalbu. Nes kada jūs pasiklausot tokios muzikos, tokių garsų, jūs suprantat, kad visos tos popsinės žvaigždės, visi tie pop atlikėjai, ten, sakykime, tas pats repas, dar kažkas, tai yra ne muzika, tai yra kažkokie tai garsai ir viskas. Bet kada jūs pasiklausot būtent orkestro, nes Hansas Zimmeris jisai koncertuoja visur su orkestru, didžiuliu orkestru, choras, didžiulis orkestras, belė kokie instrumentai man niekada ten nematyti ir visi tiesiog sustyguoti. Ir matosi, kad žmogus tiesiog kaifuoja, jisai klauso to ir jisai tiesiog kaifuoja. Ir kadangi pas jį yra tokios emocijos, jos yra labai natūralios, tokios nesuvaidintos. Ir tu supranti, kada tu žiūri jį ir tu supranti, kad jisai iš tikrųjų kaifuoja nuo to, ką jisai daro. Ir toks, nu, aš asmeniškai labai džiaugiuosi. Pas mane visada toksai džiaugsmas atsiranda. Aš visada pradedu šypsoti, nes aš suprantu, kad žmogus ant tiek myli savo darbą, kad nes... Todėl, kad kada jis rodo savo rezultatus, jisai matosi, kad jisai tiesiog užmerkia akis ir jisai tiesiog gyvena tuo blemba, kaip aš pavydžiu tokiems žmonėms, bet iš kitos pusės nepavydžiu. Aš irgi dabar kaifuoju. Žinokit, aš įrašinėju šitą video, aš turiu ten 20 tūkstančių subscriberių, YouTube beveik ten, kem 5 beveik, Facebook'e, dar kažkas. Man to nelabai užtenka, sakykime, norėčiau apriepti didesnį auditoriją, bet aš žinau, kad jūs laukiat, o dabar tas iš jūsų. Tas iš jūsų, kuris dabar klausosi šito podcasto, reiškia, kad jūs esat vienas iš tų, kuriam tai įdomu, ot, kurie laukia to. Tai ot, būtent dėl jūsų tai ir darau. Tai ot, ačiū jums už tai. Ot, aš irgi kaifuoju nuo savo, nuo savo veiklos, nuo savo naujų veiklų įvairių. Nu, labai daug, nuo ko iš tikrųjų kaifuoju. Tai ot, draugai, kas liečia serialus? Su serialais nieko nežiūriu, absoliučiai. Kažkaip, žinokit... Pradingo noras žiūrėti tą patį Reido, nu, man pradingo noras užbaigti žiūrėti Narkos trečią serialą sezoną. Visiškai dingo noras. Labai retai netgi dabar YouTube žiūriu kažkokius labai tokius jau įdomesnius interviu ir labai mėgiamus jau blogerius tada pasižiūriu ir tai arba anksti ryte, kada čionais atvažiuojam šiek tiek anksčiau ir geriam kavą, arba labai vėlai vakare. Dabar, pavyzdžiui, 9 valandą vakaro mes vis dar čionais, nes yra begalė darbų. O šiaip tai pradingo noras kažkaip žiūrėti. Kažko, kad labai laukčiau, labai laukiu vertimo bent jau vienos serijos, tai netgi pasižiūrėsiu, galbūt jau atsirado Mindhunter. Mindhunter tai yra serialas, kuris išėjo per Netflixą ir režisierius yra David Fincher. David Fincher yra tiesiog, pasakysiu taip, kad jisai mano manimo yra psichas, nes jisai nerealius filmus filmuoja. Nu, aš jums tiesiog išvardinsiu kelis, pavyzdžiui, Fight Club, ne, David Fincher. Aš visada Davidą Fincherį painiuju su Darinu Aronofskiu. Tenais irgi nesveikas bičias. Taigi, David Fincher, Fight Club, The Game. The Game nerealus filmas, jeigu nematėt su Michael Douglasu arba Michael Douglas, nesvarbu. Seven, geras. Benjaminas Buttonas, geras. Šiek tiek jisai produsavo pirmą sezoną House of Cards, geras. Gone Girl, jeigu nežiūrėjot, būtinai pasižiūrėkit, geras. Mergina su drakonų tatuiruote, neblogas, The Social Network, irgi jo, Zodiakas, jo, nu, Panic Room, jo, wow, kiek jis yra nufilmavęs gerų filmų, tai yra kažkas nerealaus, iš tikrųjų, tas žmogus kažką savo galvoje turi to, ko neturi niekas kitas. Tai vat laukiu bent jau vienos serijos pasižiūrėti, ar išėjo Mindhunters. Ir laukiu turbūt, žinokit, Halloween'o, tai yra berods spalio 30-31 dienos, kada pasirodys antras sezonas Stranger Things. Pirmas sezonas geras, jo jums nekartą rekomenduoju, jeigu dar nepažiūrėjot, man atrodo 10 serijų, pasižiūrėkit, antras sezonas bus dar trumpesnis, jeigu aš neklystu 7 arba 8 serijos, bet vėlgi patikėkit, turėtų būti geras. Tai vat, iš muzikos papasakau, iš filmų laukiu dabar, nu ko galima dar laukti, aišku, kad Liepos kelinto ten, man atrodo 7 oras ir po to po kelių savaičių Justice League, bet apie tai šiek tiek vėliau pakalbėsim. Tai va, draugai, tokios tokelės, kaip sakoma, galvoju, kad išsiplėsiu, bet galvoju toks uraganas, kad viską turbūt spėjau papasakoti per 24 minutės. Ačiū, kad klausėt. Net nežinau, ko jums palinkėt. Palinkėsiu tiesiog gero vakaro, jeigu labai vėlai dabar žiūrit, arba labai anksti ryte žiūrit ir klausotės, tai gero vakaro ir geros dienos atitinkamai. Susimatysim, draugai, sekančią dieną, kai vis arba Facebook, Instagram'e, YouTube'e. Iki, draugai. Giliai širdį. Aš visada žinojau, kad esu lyderis, vadovas, vedlys.
Žmonių grupėse aš visada greitai gaudavau autoritetą. Jie klausdavo mano nuomonės, sekdavo mano pavyzdžių. Kada aš pradėjau šią veiklą, aš supratau, kad aš iš savęs galiu duoti žymiai daugiau. Ir būtent todėl aš nusprendžiau įkurti Zizas Academy. Tai yra tarsi toks uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Visų pirma, tai kiekvieną mėnesį aš pasikviesiu po svečią, kuris praves jums seminarą, paskaitą, būtent jums. Kalbėsim apie saviugdą, apie pinigus, apie verslą, apie santykius, apie saviraišką, absoliučiai visom pasaulio temom. Kiekvieną savaitę aš jums parengsiu nuosavą straipsnį. Labai aktualiom temom. Apie kriptovaliutas, apie santykius, apie YouTube'ą, apie Photoshop'ą. Visom absoliučiai įdomiausiom temom, kurios jums bus labai naudingos. Aš noriu jums suteikti prieigą, ekskluzyvinę prieigą prie Zizas podcast. Noriu, kad jūs dalyvautumėt podcastuose, kad jūs galėtumėt šiunais atvykti ir pasižiūrėti, kaip jie yra filmuojami ir po to užduoti savo klausimus ir pabendrauti su svečiu. Aš noriu sukurti tvirtą bendruomenę, kuri tarpusavyje apsikeis informaciją, žiniomis ir patirtimi. Aš noriu pakeisti pasaulį. Aš žinau, kad mes kartu tai galim padaryti. Bet iš pradžių mums reikia pradėti nuo savęs. Prisijunk prie Zizas Academy klubo jau dabar.